Sveiki! Šioje pamokoje sukursime daugiatomio tomo bibliografinį įrašą Unimark formatu. Apatinėje įrankių juostoje spaudžiame mygtuką sukurti. Užpildome etiketę. Įrašo būklė naujas, įrašo tipas tekstas, bibliografinis lygis monografija, hierarchinis lygis žemesnio lygio įrašas, kodavimo lygis nevisiškai sukataloguotas. Tęsime. Daugiatomio tomo apraše surašomi tik tie duomenys, kurie nesikartos. 010 lauke įrašome tomo ISBN numerį. Nustatome dokumento kalbą. Sutvarkome indikatorių. 200 lauke įrašome antraštę. Sutvarkome indikatorių. 210 lauko depo laukyje įrašome leidimo metus. 215 lauke apo laukyje įrašome puslapių skaičių. Įrašome UDK. Vėl užpildome dalykinę rubriką. Įrašome temą. Nieko neįgame. Surašę visus reikiamus duomenis, tomą turime susieti su bendruoju aprašu. Įterpiame 461 lauką. Spaudžiame mygtuką įterpti naują lauką. Ir pasirenkame 461 aibės lygis. Enter. Atsidarius sekančiam galimų įterpti laukų sąrašui, pasirenkame patį viršutinį įrašą 001 įrašo identifikatorius. Pažymim jį. Spaudžiame klaviatūroj Ctrl klavišą. Jo netleidžiant, pažymime patį apatinį įrašą 200 polaukis V. Įsitikinus, kad abu šie įrašai yra pažymėti, atleidžiame Ctrl klavišą ir spaudžiame Enter. Atsidariusioje įrašų paieškoje surandame daugiatomio bendrąjį aprašą. Ieškome. Suradome, spaudžiame varnelę. Atsidariusime tomo žymėjimo lauke. V polaukėje įrašome tomo numerį. Sutvarkome indikatorių. Antraštė nėra reikšminga. Pasirinkti. Išsaugoti. Mūsų įrašas baigtas. Išsaugome.